taigi sveiki, visi širdies mums berėjo na video, ko nereiškite berėjoms 2 arba fanų žinės 2. Ir aš niekad nenorėjau šitą video, žinokit, filmuot antrą kartą, kadangi pirmas kartas buvo labai kaip perspėjimas, kad maždaug ko nerašyti ir kad tu jūs kalbėtų normaliai. Tai man po to video žmonės tyčia rašė nesąmonės, prirašo daug nesąmonių ir pačiam gale rašo pateksiu į video. Tai tiesiog aš noriu pabrėžti, Hebra, kad šį kartą visi žmonės, kurie yra šitam video, yra užblokuoti. Na, iš pradžių turim gifą XMD XD laikas fuck you. Čia buvo realiai visas pokalbis. Aš nežinau kodėl tai buvo. Aš tik nenoriu, kad aš nesamai draugiu tiesiog testusi, tai aš paėmiau ir užblokau tą žmogų visam laikui. Tai tokios nesąmonės jūs užblokuos. Like bum bum rimtas sodas. Like smailas. Aš big fanas. Aš noriu palošt garą 5. Like. Tai va čia yra pavyzdys, ką reiškia bandyti patekti į video. Sveikinu, patekai į video, nes supratau, kad norėjai, nes tu rašai grinta patį, kas buvo parašyta per pastarį video, bet tu esi užblokuotas, tai daugiau niekada negalėsi su mums susisiekti. Na, jau ką padarysi? Toliau pavyzdys yra, žinau, tokių klausimų, kurių aš gaunu labai daug, tai aš tokiam klausimam turiu parašyti automatinės žinutės, kad man reikėtų rašyti visi iš naujo. Tai, na, pavyzdys yra, kas gavosi realiai štai čia. Kiek kainuoja geras PC? Mano automatinė žinutė parašo. Čia yra automatinė žinutė. Gaunu šimtus klausimų, jog pasiūlyti kompiuterių ar kitų komponentų. Nesu kompiuterių meistras. Tad jei norit patarimų, klauskit žmonių, kurie dirba būtent su kompiuteriais. Debilas NX. Na, debilė, dabar esi užblokuotas. Na, žinai, aš labai tiksliai pasakiau. Tokios žinutės mane, žinokit, irgi baisiai trigerina, jeigu man tokio šūdo parašo, ir kai aš būna nuotaka, žinokit, aš parašau tokį patį šūdą atgal. Ja, bet to čia yra faktas, sebra. Jeigu sugenda dulkių siurblys, ar klausit YouTube'e dėl dulkių siurblio, ar eisit į parduotuvę pasiklaust. Va būtent, kokio realino manęs klausinėja pastoviai apie tos kompiuterius, aš nesuprantu. Aš nesu kompiuterių meistras, sebra. Aš, jeigu aš turiu komponentą, kad aš žinau viską apie visas detalės, ypač klausia kainos. Lygtai aš domiuosi grynai kiekvieną dieną, kiekvieno komponento, kiekvienos vaizdo plokštės kainom. Tai nueikit į puslapį ir pasižiūrėkit pagaliau, nereikia man spamint to paties vis ir vis. Toliau pavyzdys dar vienas. Kai man rašo, atrodo 40 arba 50 metų moteris arba 7 metų vaikas. Koks tavo numeris? Noriu tau paskambit. Like. Kur gyveni? Aš nežinau, kaip man tai reaguot. Arba prašo mano asmeninio telefono numeris mažas vaikas arba sena moteris. Bet kurio atveju čia yra labai creepy. Aha, atsinau tavo login, sakau login 66594, bet tu pakeitei per kelius serverius. Ką tu čia nusišneki? Eik von. Aš dar lyg šiol, žinau, kad nesuprantu, ką aš norėjau to pasakyti. Man atrodo, šiandien apie Minecraft'o serverius lataužius, bet tokios nesąmonės niekad nebuvo. Labas. Spam. Apam. Labas. Aš tavo fanas. Kiek kartų seks darėjai? Garso žinote, paklausom. Dusk. Pats ir dusk. Blokt. Tu mili Aistė? Tu ir ką? Aš tau beleką rašysiu, lol. Va čia yra vaikas, kuris realiai supranta, kad jis rašo nesąmonės ir man vis dar keista, kokią velnio toliau rašyti nesąmonės. Jis net supranta, kad jis rašo bet ką ir jis toliau rašo tai. Už tai jau buvau užblokuotas, tiesiog noriu pabrėžti tą. Mama, ate, einu į tualetą. Edvi, turi pinigų, aš turiu. Ir mama mano turi. Tu pro. Kada video? Labas. Ką veiki? Kiek tu metų? Ar tu youtuberis? Aš ne. Ar tu ateivis ar žmogus? Man atrodo, kad tu ateivis. Kada video? Klaustukų daug. Geras logo ateivė arba žmogau. Like. Atrašyk. Ir visą šitą šūdomą jis įsumelė per kokias, ką žinau, kokią minutę. Ištisai spamino. Dis. Vid. Alio. Tu. Like. Atrašysi? Edvis. Alio ponus. Ponius. Tu esi ponis. Pažvaigždutė onis. Variantai. Pažvaigždutė nis. Ponis. Penis.
Neutrašyk. Džys, kas tai negera. Edvis. Edvis. Aš žinau, kad man trūksta žodžių. Dabar čia aš gaunu... Va, kokia prasmė? Kokia prasmė tokiu rašyt? Man protas negal... Aš į dieną užblokuoju bent 5 žmonės. Į dieną. Būna daugiau. Būna 10. Mes labai kad ir 20 blokuoju per dieną. Man parašė per dieną būna kokie 50 žmonių realiai. Tai kartais jau buvo, kad užblokuoju daugiau, negu iš tiesų atrašau kam. Ant tiek žodžių, kad man daug šiuo rašo. Bet va tokį, va grūt. Tokį man rašo, ant kiek reikia būti, nežinau, daužta galva, kad tokį dalyką rašyt, aš nesuprantu. Kai kuriuo praeitą video, kur rašyt vyrams, pačiu pradžiu parodžiau pavyzdį, kai manęs paklausė, kokią prit naudoju. Tiesiai po to video, man kokį 300 žmonių parašė, kokią pelytę naudoji. Aš visiškai nejuokauju. Tai aš jau tam sukūriau automatinę žinutę paprasčiausiai. Rašo, dar vienas klausimas, kokią prit naudoji? Parašiau aš yra setupo video ir numečiau linką. Žinai, man atsibodo kiekvienam atskirai rašyti vis tą patį pelės ant tą modelį, tiesiog numetu setupo video. Vos tik tą dalyką numečiau, iš jomis atrašo. Dar vienas klausimas, kokią pelytę naudoji. Klausimas video. Kokią pelytę naudoji? Kokią pelytę naudoji? Kokią pelytę naudoji? Klausimas, kokią pelytę? Aš tiesiog išblokavau, ta prasme, jis ant tiek nori atsakymo, kad tą patį klausimą klausinėja dar 6 ar 5 kartus, kai grinai aš jam numečiau setupo video. Šukenas labai krenta man labai reikia apsikirpti, bet mano hebra kirpėjas serga, bet nevarkia, ne? Kartą bandžiau realiai aš parašyti tokią pat nesąmonę atgal, kaip man parašo. Gavos taip. Daug taškis. Daug taškis. Daug taškis. Vėl daug taškis. Daug taškis. I hate Edvis. Labas, gal žinai, kada bus fanmytas? Realiai tokį klausimą, hebra, aš atrašau. Tiesiog tuo metu, kaip jis man parašė, aš paprasčiausiai kažką veikiau. Bet jis tiesiog iškart rašo man po to, atkliūnus čia nuotrauką. Aš valgau pizzą. Atrašyk, arba nusižudysiu. Tai po tokių žinčių, hebra, aš tiesiog užblokuoju. Svarsi, savo gyvybę grasina man, jeigu aš netrašysiu. Čia yra žiauru, čia yra žiauru. Aš net nesuprantu, kokią velnę taip galvot, taip rašyt. Ir tai buvo, jeigu aš būtų palaukęs, aš tiesiog būčiau atrašęs tą klausimą. Ir hebra, kadangi pasakiau, kad atrašau į tokį klausimą, dabar aš nenoriu laukti 300 žinučių iš 300 žmonių, kada fanmytas, kadangi hebra, jeigu nebetrašau tą klausimą, reiškia aš jį gavau per daug kartų. Tai tiesiog perspėju. Neklausinėkit manęs 100 kartų į tą, į ką matot, ką atrašau. Edvi, užprenumeruok mano kanalą. Iš oro neprenumeruoju. Pluz. Tu prenumeruoji tuos, kurių nežiūri? Aš ką užprenumeruoju ir tą visą dieną žiūriu. Va būtent, aš irgi. Iš oro neprenumeruoju. Tai užsiprenumeruosi mane. Trečią kartą sakau, iš oro neprenumeruoju. Gaidys. Na, gaidy dabar jis išblokuotas. 50 kaip minimum, kuris prašo, kad išsiprenumeruočiau. Hebra, kokią dalyną man prenumeruot tą, ką aš nežiūrėsiu? Tai kai aš tai pasakau, sako, tai žiūrėk mane. Ir įkelia ten, nežinau, Grotopijos video, leidžia muziką ir čiatina, rašo tekstą per telefoną ir dar lagina. Tokiu sako, prenumeruok mane, žiūrėk, čia aš labai geras YouTuberis. Nežinau, kad ir gavui aš turiu pavyzdį, realiai žmogus, kurį aš paminėjau pačiu pradžiui. Tiesiog noriu pabrėžti, kad čia rašo tikriausiai iš močiutės Facebooko, nes man čia atrodo, kad rašo kažkas, kam 60-70 metų. Tai čia yra creepy jau labai keliais lygiai šitą žinutę. Labas, ar esi seks daręs? Man rašo labai sena močiutė, ar esi seks daręs? Edvi, įkelsi mane į video. Tai šitą močiutė, arba labai jaunas anūkas galimai, nori patekti į video rašant nesąmonės. Į video pateksi, bet faktas, kad tu esi užblokuotas visam laikui, na bent jau tavo močiutė yra užblokuota visam laikui, ir tu niekada neįlės man rašyt. Tai tiesiog, hebrai, laikas susiprotėt. Kada rašot lempas, kada rašot normaliai. Aš taip pačiais vaikais, kurie man rašo tokias nesąmonės į Facebooką, aš buvau sutikęs gyvai, ir jie gyvai su manim kalba, žiūrėk, žymiai geriau. Ta prasme, vaikai gyvai kalba gal ir normaliai realiai, ta prasme, naimus susiskalbėt. Tai jie visiškai nemoka rašyt, nu tokias pievas rašo, aš negaliu. Žinau, kad prieš rašant gal porą metų prabūkit mokykloj, išmokit rašyt palariai, ir sąmoningai, ir logiškai, tada gal rašykit, bet šiaip žinokit, taip iš oro tokios lempas rašyt gal nereikia, nes jūs būsit užblokuoti visam laikui. Ir po to, po kokių 5 metų galbūt iš anksčiau pamatysit žinutės, ir jums bus taip žiauriai gėda ir
2 eurų. Jeigu jūs pamatot laikus arba žinutes, aš jums užblokuosiu. Tai daro, žinokit, labai daug youtuberių. Mes irgi žmonės, mes turim ką veikti. Aš būna, kad vairuoju, aš būna, kad filmuoju, būna, kad aš išvažiavęs apskritai, kad gal aš net nenamie apskritai kažką aš veikiu. Ir man spamina ir rašo, atrašyk. Kaip aš atrašysiu, aš arba negaliu atrašyti, arba aš užsiėmęs, arba aš kažką draugas man neleidžia atrašyti. Tai jau susipraskit, jum nereikia spamint, norit gauti dėmesį ir kreipt, jum užtenka parašyti ir palaukt. Jeigu netrašo per parą laiko, galit parašyti antrą kartą, bet nereikia rašyti 40 kartų per minutę. Na žinokit, bet kuriuo atveju, čia buvo viskas, tai žinokit, ačiū žiūrėt, viso gero.